Sveiki. Trumpai. Prezidentas atėmė iš Margaritos Drobesko Lietuvos pilietybę. Realiai tai už tai, kad jinai, būdama Rusė, jos tėvas Rusas, mama Ukrainietė, kad jinai dirbo savo darbą, tai yra šoko ant ledo. Ne visą gyvenimą yra šokių ant ledo sportininkė, dabar ir trenerė, dalyvauja įvairiuose šou, realiai už tai, kad jinai dirbo darbą ir gavo už tai atlygį. Už šitą veiksmą, už darbą, jinai jau baudžiama antrą kartą. Mes žinom, kad teisėjai yra tokia norma, kad du kartus už tą patį nusikaltimą, nusižengimą bausti negali. Prieš tai prezidentas jau baudė. Jos abu, tai yra Margarita Drobesko ir Povilą Vanagą, ir atėmė valstybinius apdovanojimus, kokius jie buvo gavę už Lietuvos vardo garsinimą prieš 30 metų, dalyvaudami Europos čempionatuose, pelnydami medalius pasaulio čempionatuose, užimdami aukštas vietas ir kitose įvairiuose tarptautiniuose turnyruose už Lietuvos vardo garbinimą, šlovinimą ir aukštus sportinius pasiekimus. Ar tokiu būdu prezidentas atėmė iš jų tos aukštus sportinius pasiekimus? Akivaizdu, kad ne. Ar prezidentas turėjo teisę tai pasielgti? Faktas, kad jis turėjo teisę, jam yra tokie įgaliojimai suteikti. Ar tai protingas žingsnis? Šitoj vietoj manau, kad turėtų suabejoti visi, nes taip nenuosekliai besielgintis prezidentas atrodo kaip paauglystės hormonų kamuojamas paaugliukas. Kodėl? Jeigu jau už darbą Rusijoje baudžiama Margarita Drobesko, tai lygiai taip pat už darbą Rusijoje turėjo būti nubausta ir Viktorija Čmilytė, kuri ne vienerius metus žaidė už pinigus Rusijos šachmatų klube. Jau net ir tuo metu, kai pradėjo dalyvauti politikoje. Jinai 12 metais jau buvo liberalų partijos sąraše rinkimuose. Ir čia matote, štai nuorodą. Jinai 15 metais jau būdama liberalų partijos narė žaidė Rusijoje Sočyje pasaulio čempionate, o nuo 14 metų Rusija yra okupavusi Krymą. Tai karas jau Ukrainoje buvo prasidėjęs, Čmilytė toliau sėkmingai važinėjo į Rusiją. Ir sprendimai šiuo atveju absoliučiai skirtingi. Viena baudžiama net du kartus, o Čmilytė net nematoma, kad tokį patį veiksmą buvo atlikus ir garsino tą pačią Rusiją, tapdama geriausia net Rusijos šachmatinė. 10 ar 11 metais 2000. Tai prieš pat karą, bet jau, to prasme, visi požymiai buvo, kad Rusija ir visi sakė, kad Rusija konservatoriai, to prasme, kad Rusija yra mums labai jau priešiška valstybė. Tai toj priešiškoj valstybei nuoširdžiai uždirbinėjo pinigus Viktorija Čmilytė. Ten pinigus uždirbinėja ir stumbras, pardavinėdamas degtinę po šiai dieną. Ten pinigus uždirbinėja ir Dojus Agro, turėdami savo įmonės. Dar pernai jie sakė, kad mes greitai tuoj va čia mėginsim išeiti iš Rusijos, bet neteko girdėti. Man asmeniškai, kad jie ten kažkaip tai išeitų. Ten pinigus uždirbinėja ir ne tik lietuviškos įmonės. Ten pinigus uždirbinėja ir Sekalki degalinės Rusijoje veikia sėkmingai. Ten pardavinėjami ir mūsų pergalės šokoladai. Ten pardavinėja
Coca-Cola savo prekes, ten pardavinėja BMW. Ir man neteko girdėti, kad kuris nors mūsų aukštas veikėjas, toks analogiškai kaip prezidentas Gitanas Nausėda, nustotų važinėti BMW automobiliais protesto vardan. Arba pareikštų kokią nors pretenziją BMW pardavinėjančius automobilius įmoniai, esančiai Lietuvoje, kuri beje priklauso Britam. Kitos valstybės, kurių sportininkai, o tiek Viktorija Čmilytė, tiek Margarita Drobesko yra sportininkai. Man bent jau neteko girdėti, kad būtų atėmusios pilietybę savo piliečiam už tai, kad jie uždirbinėjo pinigus ir žaidė Rusijai. Dar pernai Žalgirį dominęs amerikietis pasirinko Rusiją žaisti už pinigus Rusijai. Kitas amerikietis labai džiaugiasi, kad jam teks žaisti Zenite, nes Rusijai yra labai gerai. Ir tokių pavyzdžių yra begalė, ne tik krepšinėje. To yra ir futbole, kitose sporto šakose. Ir man neteko girdėti, kad nors viena valstybė būtų atėmusi pilietybę piliečiui už tai, kad jisai žaidžia Rusijai. Ir dar tokiam piliečiui, kuris prieš tai pelnė visą krūvą įvairiausių medalių ir garsino tą valstybę. Čia galima sakyti, kad taip ir sakoma, kad Margaritai Drobesko pilietybė buvo suteikta išimties tvarka ir neva tai ta pilietybė nėra tokia tikra, kaip nuo gimimo įgimta pilietybė. Tai čia štai šitas toks melas, toks ciniškas melas, iš tikrųjų apgailėtinas yra. Nėra pusiau nėščias, kaip ir nėra pusiau pilietis. Gavai pilietybę arba negavai. Juolab, kad pilietybė dar suteikiama žmonėm ir už santokinius ryšius. Vyrui suteikiama, nes žmona lietuvė arba atvirkščiai. Ir tai irgi gali būti priežastis suteikti pilietybę. Tai Margarita turėjo, sakysim, dvigubą pretekstą, kad jai būtų suteikta pilietybė. Už nuopelnus ir už tai, kad jinai yra Povilo Vanago sutaktinė. Šitoj vietoj prezidentas pakliuvo į spastus, kurios gudriai, čia mano nuomonė, surengė jam Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų. Manau, kad patriarchas, nes jis čia didysis intrigantas yra, kuris vidaus reikalų ministrės, kuri nuovokos neturi, rankomis tiesiog paėmė ir sužaidė šachmatų partiją Bilotaitėgi, surinkusi straipsnius rusiškos spaudoje, nustatė iš kepurės, kad Margaritos Drobesko darbas Rusijai kenkia kažkaip tai Lietuvos nacionaliniam saugumui. Saugumasgi Lietuvos saugumo departamentas parašė, kad nėra požymių, kad Margarita Drobesko kenktų kaip nors ar darytų įtaką Lietuvos nacionaliniam saugumui, paneigdami Bilotaitės kliedesius. Vienok pilietybės komisija pagal straipsnius, spaudos straipsnius Rusijoje, pasiūlė prezidentui atimti pilietybę ir jis kaip visiškas, kaip jau sakiau, hormonų kamuojamas emociškai paveiktas paaugliukas ėmė tą ir padarė. Ir principe politiškai nusižudė, parodamas, koks jisai lengvai valdomas ir kaip lengva su juo manipuliuoti. Visų pirma, dar pačioj pradžioj šito viso cirko jisai turėjo pasikviesti Bilotaitę ant kilimuko, nes priežasčių atleisti Bilotaitę yra milijonas ir dar daugiau. Jau nekalbu apie cirkus su liaušim ir visas kitas istorijas ir betvarkę policijoje, kur komisarai
iš savo pareigūnų vagia dviračius. Policininkai girti vežioja suimtuosius, padaro avarijas ir mes jau nekartą apie tai kalbėjome. Jau tokia ministrė seniai turėjo būti ištrenkta iš posto. Ir visa istorija būtų užsidarius. Antra vertus, dabar jis turi gerą progą tiesiog išvaikyti visą tą pilietybės komisiją, kuri šiuo atveju realiai primityviai bukai politikavo. Ir taip pakišo patį prezidentą po tam. Čia senelis Landsbergis žaidė labai gudrią partiją. Jeigu prezidentas atima pilietybę iš Margaritos Drobesko, jisai žmonių akise tampa politinis lavonas visiškas ir negrįžtamai. Jeigu jisai neatima pilietybės, tai konservatininkai įgyja puikią progą vadinti jį vatniku, rėkauti, šūkauti. Dar kartą pakartosiu, tas tipo vatnikas tą patį galėjo padaryti ir su Viktorija Čmilyte. KGB veikėjo dukra, kurios senelis tanku važinėjo po Europą ir per Lietuvą, kaip okupantas. Tokia retorika yra šitų vatnikų. Ta pati padarė Čmilytė, ne pusę žodžio net bijo pažiūrėti tą pusę. Trumparegiškumas šitoj vietoj Nausėdos toks akivaizdus, kad jisai prarado galimybę apskritai jau ką nors spręsti valstybei. Ir žmonės supranta, kad jisai tiesiog, kai buvo aukštas ir gražus, tai dabar jau sparčiais tempais praranda ir grožį. Liko tik ūkis. Tai tiek apie politinius žaidimukus, dviejopus standartus ir skirtingus absoliučiai vertinimus tokių pačių įvykių. Prisiminkim, kad išvardinau visą krūvą įmonių, kurios prekiauja Rusijai, bet puolamas kažkodėl tik Matijošaitis. Analogiškų atvejų, kas uždirbinėja pinigus Rusijai, bet užpuolė vieną. Lietuva garsinasi ledo šokėjų porą. Ar tai netampa precedentu ateityje? Prasikviesti žmonės, vat, kad ir ledo šokėjus, į mūsų komandą atstovauti Lietuvą, ją garsinti, nes akivaizdu, kad pasiekmės gali būti analogiškos. Čia tave pagarsino, čia tave panešiojo ant rankų, o po 10 metų sutrypė, sumindė šitie politiniai valkatėlės, apsimetantis vertybininkais ir patriotai. Margarita Drobesko, mano galva, tiek padarė Lietuvai, kad joks Nausėda, jokios Juknevičinės, jokie ten visokie kokie tapinai per visą savo gyvenimą ir dar 10 gyvenimų nepadarys, nes jie tiesiog neturi gebėjimų kažką gero padaryti valstybei. Margarita Drobesko dar pataip su Povilu Vanagu padarė tokį šuolį Lietuvos dailiajančių žemė, kad po to tūkstančiai vaikų stojo ant pačiažų, ėjo čiuošt ant ledo. Vaikai pamilo grožį, vaikai pamilo sportą, vaikai lavinosi, vaikai nepateko į gatvę. Ir tai ne tik Lietuvos garsinė, bet ir didžiulė nauda apskritai Lietuvai valstybei. Bet visa ta vienu, va tokiu brūkštelėjimu, nubraukė prezidentas Gitanas Nausėda. Praktiškai nubraukė visą Lietuvos dailiojo čiuožimo
istoriją ir ją išmetė į šiukšliną. Visiškai neatsakingai ir negalvodamas apie pasekmes. Ir kaip galima tokį žmogų pavadinti, kuris nesuvokia, ką daro. Tai tiek šiandien. Trumpai. Netrumpai.